Labą dieną, čia yra Latvija Priekulė. Atvažiavau pirmą kartą po 50 metų. Žiauru, kaip po karo. Stotis uždaryta, langai išmušti, miestelis pavirto į pusę kaimo. Matot, aplinkui yra beržai. Beržai išaugę ant bėgių. O čia vykdavo kelias. Skuodas, Priekulė, Liepoja, Ryga vykdavo iš Skuodo jaunystėje. O dabar nieko nebėra. Tik tai va, beržai, žmonių nėra, kaip po karo. Mieste Latvija, Lietuva, Pabaltijas. Reikia ką nors daryti. Neleisti mums čia sušiktų azijatų į Pabaltį. Įsivaizduojat, va, kas jau darosi mums be emigrantų. Tai yra žiauru. Bėgiai su puoš kodė, kovoja Vilniuje, mitinkavau, kad neišardytų bėgių. Skodas Klaipėda ir neišardė. O kas iš to? Viskas te bėra, kaip yra. Žmonių nebėra. Bėgių nebereikia, stoties nebereikia, keičiasi. Ką nors reikia daryti? Reikia Pabaltijui vienytis. Ten gyvena mano gyvenaičiai, to jie aplankysime. Tai yra žiauri situacija. Tai yra žiauri situacija, kai nieko Priekulėj nebėra. O čia vykdavo masiškai iš Skuodo ir Klaipėdos. Į Priekulę. Va štai, aš dirbau su autobusu. Veždavau keleivius. Klaipėdas, Skuodas, Priekulė, Liepoja. O, kas dar čia yra prašyta? Priekulė, au, kada autobusu chodit? Kada autobus išeina? Liepoja paplaka, Vainodė, Liepaja, Priekulė, Liepaja. Aha. Tai kaip pasikeitė. Langai išmušti, stotis tuščia. O tai viskas. Iki pasimatymo.